Labas vakaras, o dabar tokia rūkščiai saldi tema apie Lietuvos demografiją. Atrodo, kad turėtumėm kuo džiaugtis, gyventojų šalies skaičius nemažėja, bet gimstamumo rodikliai dėja šypsenos veide tikrai nekelia. Kodėl taip yra ir kokios tendencijos papasakos Lietuvos socialinių mokslų centro sociologijos instituto profesorė Aušra Maslauskaitė. Sveiki. Sveiki. Tai kaipgi atrodo mūsų demografija, kalbant apie gimstamumą? Kokios tendencijos pastaraisiais metais? Na, žvelgiant į gimstamumo kreives pastaruosius 5 metus, iš tikrųjų situacija yra vis liūdnesnė. Ir praėjusiais metais, 22 metais, mūsų suminis gimstamumo rodiklis nukrito iki labai žemos, tokios kritinės ribos, jis siekia 1,27. Na, tai reikštų tai, kad vidutinė reproduktyvaus amžiaus moteris pagimdo 1,3 vaiko. Ir tai yra labai žema reikšmė. Galiu tik pridurti tam, kad gimstamumas užtikrintų kartų kaitą, tai yra, kad mirštančią kartą pakeistų nauja karta, reikėtų, kad šis rodiklis būtų 2,1. Na, šitą reikšmę mes jau senai apleidome prieš 30 mečius, daugiau nei prieš 30 mečius. Bet iš ties iki 2016 metų mes turėjom, tokį dešimtmetį, galima sakyti, augimo ir iki šito kritimo tas suminis gimstamumo rodiklis siekia apie 1,7, kas iš ties europinėme kontekste atrodė tikrai neblogai. Ar esame kada nors buvo panašiuose žemumose? Taip, panašioje situacijoje mes buvome 2000 metų pradžioje. Iš tikrųjų, tuomet suminio gimstamumo rodiklio reikšmė buvo santykinai dar žemesnė, 1,23, bet iš esmės galim sakyti, kad ji yra tokia pati, kaip fiksuota praėjusiais metais. Su kokiamis krizėmis, su kokiamis aplinkybėmis galime sieti tokius skaičius, sakote, 2000 pradžioje ir dabar štai tokie skaičiai? Kas bendro tarp situacijų? Jeigu mes pasižiūrėtume į tai, ką turime dabar, tai aišku, vėlgi turime kalbėti apie tam tikrus globalesnius veiksnius, sąlygojančius bendrai, ir mūsų regionų, ir galbūt vakarų Europos, kitų išsivysčiusių šalių situaciją. Tai nepamirškime, kad aišku, pandemija turėjo savo efektą ir kitaip nei daug kas prognozavo, kad žmonės iš neturėjimo ko veikti susilauks daugiau vaikų. Iš ties daugelėje šalių situacija yra kitokia. Mūsų regione, aišku, pastaraisiais metais dar tą tokį foną gimstamumui, šeimos kūrimui, vaikų susilaukimui papildomą tokį neigiamą davė, aišku, ir geopolitinis kontekstas, tai yra karas Ukrainoje, įnešęs dar papildomą nesaugumą. Ir žinoma, prie viso to prisidėjo ir ekonominiai tokie iššūkiai, kurie vėlgi ekonominė su energetikos kainomis susijusi krizė, kurią išgyvenom, kas aišku irgi atsiliepia šeimų gyvenimui ir taip pat vaikų planavimui. Bet žinoma, jeigu pasižiūrėsime, kaip sakiau, kad nuo maždaug 16 metų mūsų gimstamumas mažėja, tai aišku, kad turime ir kitus veiksnius, kurie nėra tik paskutinių metų tie tokie globalaus plano veiksniai. Ir tai yra vėlgi, jeigu kalbam apie jaunas šeimas, aišku, tai yra būsto prieinamumo klausimas, kuris, kaip rodo tyrimai, jisai vis sudėtingėja jaunom šeimom ir tas būsto ir šeimos planavimo ryšys yra labai tamprus. Žvelgiant į 2000-ųjų pradžią, tai aišku vėlgi, tai buvo efektas tiek visuomenės pasikeitimų, pervartų, perėjimo prie naujų gyvenimo scenarijų, naujų standartų, bet tuo metu aišku veikia dar ir kiti dalykai, nes keitėsi tai, kada žmonės susilaukdavo vaikų. Kalbant apie bendrus skaičius, buvo kaip ir džiaugiamasi, kad Lietuvoje žmonių nemažėja, bet mūsų aruodą gerokai papildė imigrantai. O kaipgi lietuvaičiai emigruojantis į kitas šalis ir paliekantis Lietuvą numušė taip pat gimstamumo demografinę rodiklį? Tai vėlgi, žinoma, tiesiogiai, nes jeigu mes iki šiol aš kalbėjau apie suminį gimstamumo rodiklį, kuris yra toks išvestinis rodiklis, mes galim, žinoma, žiūrėti į absoliučius gimstančių skaičius, kurie, aišku, pastoviai metai iš metų mažėja. Tai praėjusių 2-3 dešimtmečių emigracija, aišku, kad jinai pirmiausia iš mūsų gyventojų, iš mūsų populiacijos
ištraukė darbingo jauno amžiaus gyventojus ir dažnai tai buvo ir, kaip mes sakytumėm, reproduktyvaus amžiaus moteris, kurių sumažėjo dvigubai. Tai natūralu, kad kuo mažiau moterų, tuo mažiau vaikų.